Opel Zafira yra pats populiariausias vienatūris Lietuvoje. Tačiau 2011 metais Opel pagamino Zafira Tourer, kad su šiuo modeliu neatsiliktų nuo Ford S-Max. Šis modelis yra ne tik aukštesnis, ilgesnis bei platesnis už savo pirmtaką, tačiau turi ir visiškai naują priekį, kurį vėliau paveldėjo ir kiti šios markės automobiliai. Zafira Tourer yra labai erdvus septynvietis automobilis, puikiai tinkantis didelėms šeimoms arba žmonėms, kurie keliauja su kompanija. Tačiau reikėtų neapsigauti. Iš tikrųjų, įsitaisyti ant papildomos sėdinių eilės yra labai sunku, ką mes vėliau ir pademonstruosime. Bagažinė. Pažiūrėkime, kokio dydžio yra šio automobilio bagažinė. Jis iš tikrųjų yra labai didelė. Turime patogų išplanavimą, jokios lenkstuko nėra. Taip pat šioje vietoje galima įstatyti bagažinės uždangalą. O štai čia yra sulankstoma papildoma sėdinių eilė. Telpa du žmonės. Trečioji sėdinių eilėje esančias kėdes galima išlankstyti štai taip. Dabar pažiūrėkime, ar čia įmanoma atsisėsti suaugusiam žmogui. Sulankstome šią sėdinę. Ir čia atsisėsti iš tikrųjų įmanoma, jeigu čia sėdinti žmonės yra pasislinkę į priekį. Taip pat šioje vietoje turime daiktadėžę, kur galime pasidėti savo daiktus, bei čia turime podelių laikiklius. Jeigu antros kartos Opel Zafira čia turėjo vientisą sėdinę, tai šiame modelyje visas sėdinės galime sulankstyti štai taip. Taip pat ir šią sėdinę ir gausime visiškai lygias grindis. Tokiu atveju šis automobilis puikiai tiks krovinių pervežimui kraustantis iš vieno buto į kitą. Įsitaisyti vidurinėje sėdinių eilėje patogu. Turime labai plačias sėdinių slankiojimo galimybės. Galime prisislinkti taip, kad net neliktų vietos ir taip liktų daugiau vietos bagažui. Tačiau galima ir pilnai išsitiesti ir tikrai užteks vietos net ir aukštesniems keleiviams. Tiek kojams, tiek galvai. Opel Zafira Tourer yra patogus automobilis vairuoti ir jo salonas surinktas gana kokybiškai. Turime išties minkštų, nors ir plastiko detalių, tačiau visa tai netrodo labai pigiai. Zafira Tourer vidaus ergonomika kai kuriais mygtukais, štai pavyzdžiui šiais dviem, primina net Audi automobilius. Yra tikrai malonu juos liesti. Visi kiti valdymai išdėstyti patogiai ir ant vairo turi esantys mygtukai taip pat valdomi gana patogiai ir paprastai. Zafira Tourer yra labai praktiškas automobilis ir turi tiek daug daiktadėžių, kad net būtų sunku jas visas suskaičiuoti. Tačiau tikrai susirasite, kur pasidėti savo telefoną. Štai čia yra labai patogi vieta su minkštu kilimėliu, tai posūkiuose telefonas nesidaužys po daiktadėžę. Savo piniginę galite pasidėti štai čia. O taip pat šioje vietoje turime tokią sudėtingą daiktadėžę, kuri turi labai daug skyrių. Todėl jinai taip pat ir slankioje, čia ir porankis yra. Ir štai čia yra du puodelių laikikliai, kur lengvai galime įstatyti savo kavos puodelį. Kaip ir kai kurie kiti vienatūriai, šis modelis taip pat turi štai šį langelį, per kurį labai gerai matosi vaizdas parkuojantis arba išsukant iš labai staigių sankryžų. Tačiau štai šis galinis statramtis yra gana platus ir važiuojant atbulomis tikrai sunku suvokti, kas darosi už šio automobilio. Todėl renkantis naudotą Opel Zafira Tourer reikėtų paieškoti tokio varianto, kuris turėtų galinio vaizdo kamerą. Privalu paminėti ir šio automobilio pakabą. Jeigu užmiesčio keliuose jinai puikiai susitvarko su kelio nelygumais, tai važinėjant mieste ir pataikant į vieną ar kitą mažesnę duobelę, labai gerai girdisi pakabos darbas. Įdomu tai, kad su šiuo automobiliu įsibėgėjus net ir iki didesnio greičio nesigirdi jokio vėjo keliamo triukšmo. O būtent tai šį modelį paverčia puikiu pasirinkimu ilgesnėms kelionėms. Kaip ir kitų Opelių automobiliai, turi pakankamai dažnai pasitaikančių alyvos nuotėkių. Reikėtų atkreipti dėmesį, ar nėra alyvos prasisunkimų, jeigu yra iš kur. Remontas priklauso nuo iš kurios vietos alyvos prasisunkimas ir kiek brangiai tai kainuotų jį suremontuoti. Reikėtų paminėti sutepimo sistemą, reikėtų dėmesį atkreipti, nes pasitaiko problemų su varikliais, būtent dėl tepimo sistemos. Kalbant apie transmisiją, pasitaiko automobiliai su automatinėm dėžėmis ir mechaninėmis. Mechaninės, kaip ir viskas,
aišku, nieko skirti negalėčiau, visi automobiliai tokie patys. Dėžės pakankamai geros, didelių problemų nekelia, apie automatinės dėžės pasitaiko alyvos prasisunkimai per greičių dėžės sistemas, ten vamzdelius į aušinimo radiatorių einančius, alyvos nuotėkiai, pasitikrinti, ar alyvos lygis yra tinkamas, nes esant alyvos lygiui netinkamai, prasideda kitos bėdos, tai smūgiavimas važiuojant ir kitos problemos. Kalbant apie elektroniką, Opelis negalėčiau pasakyti, kad yra aukščiausiai vertinamas šioje srityje, elektronikos yra pakankamai daug. Elektronika irgi nėra iš tų pačių patikimiausių, pasitaiko gedimų įvairių, tačiau viskas yra sutvarkoma, viskas yra įspėjama apie elektros gedimą vairuotojui ant skydelio, visi parametrai yra tikrinami pastoviai ir atsiradus gedimui vairuotojas apie tai netrukus sužino.